Labas, čia Investor LT. Žiniuose pasikalbėkime apie tai, kas labiausiai domina investuotojus. Ir aptarkime, kaip prasidėjo nauja savaitė. Raudonas pirmadienis, turbūt tinkamesnio apibūdinimo nėra. Kritimas beveik visose frontuose. S&P 500 indeksas susidarė ties 4568 punktų riba. Ir žiūrint į S&P 500 įmonių žemėlapį, matome vos kelias žaliuojančias įmonės. 2,5% auga Pfizer, žinoma, nestebina toks judėjimas, kai virusas dar šitaip bujoja pasaulyje. Vakcinų gamintojai šiame fone jaučiasi daug geriau nei kitos kompanijos, plus Europos užsidarinėjimo fone vakar išeina naujiena, kad Pfizer ir BioNTech sutarė su Europos komisija, kad ES narėms papildomai bus tiekiama 200 milijonų COVID-19 vakcinos dozių. Ir šios 200 milijonų dozių yra papildymas prie prieš tai sutartų 450 milijonų dozių, kurias jau buvo planuojama pristatyti 22-aisiais. Todėl dabar bendrovės į Europą pristatys jau 650 milijonų dozių. Tuo tarpu Moderna taip pat prie markete žaliavo, buvo plus 5%, bet iki pirmadienio prekybos sesijos pabaigos neliko šio pliuso ir įmonė, kaip matome, užsidarė su daugiau nei 6% minusu. Na, kas čia įvyko? Moderna paskelbė, kad revakcinacija padidina antikūnų kiekį prieš omikroną 37 kartus. Tai yra, trečioji dozė laboratorinių tyrimų metu sustiprino imuninį atsaką prieš omikroną, palyginus su dviem dozėm. Ir, pasak mokslininkų, vakcina gali suteikti apsaugą nepaisant šio varianto mutacijų. Bet kadangi tyrimo rezultatai yra labai nauji ir preliminarūs, todėl ši naujiena ilgai neveikia. Taip pat AT&T akcijos, kaip matome, pradėjo atsigauti, atsiranda daugiau pozityvo iš analitikų pusės, todėl panašu, kad šis rinkos outsideris, sumažinęs dividendus iki 5%, ko gero grįžta į žaidimą. Naujiems investuotojams aš priminsiu, kad 5% dividendinė grąža yra nuo dabartinės kainos. Kainai kylant, dividendinė grąža bus mažesnė. Na, pavyzdžiui, kadangi pas mane akcijos portfelį yra gerokai brangesnės, nei dabar prekiaujama, todėl mano AT&T dividendinė grąža bus mažesnė nei 5%. Taip pat matome, kad žaidimų sektorius šiek tiek žaliuoja. Skandalų veikiamas Activision Blizzard vakar prideda beveik 1%. Na, kiti žaidimų kūrėjai auga kiek stipriau. Ir ryškiai sužaliavo, kaip matome, Karnivalas, kuris vakar pranešė apie ketvirčio rezultatus. Na ir akcijos pabrango daugiau nei 3%. Tikrai stebuklo ataskaitose nebuvo, nuostolis didesnis nei buvo prognozuota, pajamos mažesnės nei analitikų lūkesčiai, bet didelis optimizmas nuskambėjo iš vadovybės. Todėl investuotojai sužiūro ne tik į šią kompaniją, bet ir į kitas kompanijas iš šios kelionių pramonės. Visgi vadovybė tikisi, kad jau pavasarį bus dirbama 100% pajėgumu. Judėkime toliau. Vakar prie negatyvo JAV padangėje prisidėjo ir naujiena, kad Baideno socialinis paketas tiesiog įstrigo senate. Socialinis JAV prezidento Joe Bideno planas už 1,75 trilijonus dolerių kol kas nebus patvirtintas. Pasirodo, Demokratų partijos senatorius Joe Manchinas aktyviai priešinasi, nes jam nepatinka, kad dėl šių išlaidų padidės valstybės skola ir infliacijos spaudimas. Politikas nepritarė mokesčių lengvatų pratesimui 10 metų, kalbant apie vėjo ir saulės energiją. Priminsiu, kad prezidento Baideno planas apima vyriausybės investicijas į infrastruktūrą, ekologišką ekonomiką ir socialines programas. Ir dabar šitas planas bus atidėtas savaitėms, o galbūt ir mėnesiams. Todėl Goldman Sachs ekonomistai jau pakoregavo JAV ekonomikos augimo prognozę už pirmąjį 22 metų ketvirtį nuo 3% iki 2%. Na ir po šios naujienos JAV saulės energija, žinoma, krenta, nes investuotojai daug ką jau buvo įskaičiavę į akcijų kainas. Todėl šio plano stabdymas stipriai kiša koją švarios energijos plėtrai Jungtinėse valstijose. Na, pavyzdžiui, kompanija Sunrun per vakar neteko daugiau nei 8%, panašiai neteko ir FTC Solar. First Solar kompanija neteko beveik 8%,
o SolarAge neteko daugiau nei 10,5%. Priminsiu, kad kanale yra šios industrijos apžvalga ir aš esu pasižadėjusi parengti Enphase Energy kompanijos apžvalgą, todėl paspauskite varpelį, kad nieko įdomaus nepraleistumėte, nes aš tikrai pažadus tiesiu. Ir kadangi šiame Baideno plane arba įstatymo projekte yra numatytos mokesčių lengvatos elektromobilių gamintojams, todėl ir jų kotiruotės buvo paveiktos šios žinios. Tesla vakar prarado 3,5%, na ir apskritai kalbant apie Tesla, tai jos akcijos atpigo maždaug 35% nuo spalio mėnesio viršūnių. Priminsiu, kad tokios aukštumos buvo pasiektos dėka sandorio su Hertz kompanija. Na, Hertz užsakė 100 000 Tesla automobilių. Ir tuo metu Tesla kapitalizacija buvo peržengus 1 trilijoną dolerių. Tačiau dabar kapitalizacija nesiekia nei 900 milijardų dolerių. Kiti autogamintojai, kaip matome, vakar nukentėjo, bet šiek tiek mažiau. Kalbant apie General Motors, tai kompanija pirmadienį pranešė apie Chevrolet Bolt EV gamybos stabdymą, kuris dabar jau tęsis iki vasario pabaigos. Nors anksčiau buvo kalbama, kad stabdoma tik iki sausio mėnesio. Priminsiu, kad ši didžiausia JAV automobilių gamintoja rugpjūčio mėnesį atšaukė daugiau nei 140 000 Bolt elektromobilių. Gamybos problemos, kaip matome, išlieka net po kompensacijos iš LG akumuliatoriaus tiekėjo. Judėkime toliau. Brent nafta vakar momente buvo nukritusi žemiau 70 dolerių. Žinoma, tokį judėjimą lėmė žinios apie omikrono užsikrėtimo atvejus. Tuo tarpu dujos demonstruoja teigiamą dinamiką. Visgi, jeigu šalis pradės įvedinėti griežtus apribojimus, žmonės daugiau liks namuose, atsižvelgiate tai, kūro poreikis mažės, todėl nafta krenta. Na, o dujų paklausa atvirkščiai auga. Ir atsargos bus vartojamos dar sparčiau. Na, ir tai atsispindi dujų kainų augime. Ir iki metų pabaigos anglies kaina pasieks rekordinės vertės. Apie tai savo ataskaitoje informuoja Tarptautinė energetikos agentūra. 21 metais anglies energijos gamyba išaugo 9%. Ir TEA prognozuoja, kad anglimi kūrenamos energijos augimas konsoliduosis 22-aisiais, tikimasi stabilizavimuose, nes paklausa turėtų sumažėti iki normalaus lygio, bet turime turėti omeny, kad šiandien dar negalime kalbėti, kad žalioji energija izoliuos pasaulio ekonomiką nuo šios rūšies kūro. Visgi kaina ir prieinamumas čia vaidina labai svarbų vaidmenį. Panaši tendencija ir prekybos srityje. Trečiai ketvirtį prekybos apimtis sumažėjo, tuo tarpu kainos toliau auga. Na, o priežastis mums daugiau negu aiškios, taip yra dėl tiekimo grandinės sutrikimo, gamybos išteklių trūkumo ir padidėjusio COVID-19 atvejų skaičiaus. Na ir pabaigai naujienos iš kompanijos Oracle. Oracle yra viena didžiausių programinės įrangos tiekėjų ir jos akcijos vakar nukrito daugiau nei 5%, nes buvo paskelbta, kad bendrovė planuoja atpirkti Cerner akcijas įkainojant vieną akciją už 95 dolerius. Arba kitaip sakant, sandorio vertė 28,3 milijardai dolerių. Todėl natūralu, kad vienos kompanijos akcijos krenta, o kitos akcijos stipriau auga. Na ir šis sandoris, kuris, kaip tikimasi, bus baigtas 22-aisiais, galėtų padėti Oracle sustiprinti savo dalyvavimą sveikatos priežiūros srityje, nes į savo debesijos paslaugos bus įtraukti sveikatos duomenys. Ačiū Jums, kad buvote kartu.